Sveiki, čia Nalšios šiaurinės vienmandatės rinkimų apygardos numeris 52 kandidatų į Seimo narius debatai. Ši speciali agitacijos laida apmokėta Vyriausiosios rinkimų komisijos. Kandidatai šioje laidoje turi lygias galimybės išsakyti savo nuomonę ir idėjas. Klausimus šios laidos dalyviams rengia ir žino tik šios laidos vedėjas. Taisyklės debatų paprastos. Kandidatai į klausimus atsakinės abėcėlės tvarka pirmin ir atgal. Atsakymui skiriama 1 minutė. Kandidatams minint vieniems kitus ar jų atstovavimas partijas, paminėtėsiams kandidatams suteikiama pusės minutės vienos replikos teisė. Tai pristatysiu, kasgi atvyko į šitos debatus, o daug atvyko. Demokratų sąjungos vardan Lietuvos kandidatas Vytautas Bakas. Sveiki. Galit mikrofonus pasimti, jeigu norite juos pasisveikinti. Labą dieną. Laisvės partijos kandidatas Vidmantas Eigelis. Labą dieną. Sveiki. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos kandidatas Gintautas Kindurys. Sveiki. Labą dieną. Lietuvos regionų partijos kandidatas Nikolajus Lebedevičius. Sveiki. Labą dieną. Teisingai jūsų pavardę ištariu? Teisingai. Liberalų sąjūdžio kandidatas Jevgenijus Šuklin. Sveiki. Labą dieną. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų kandidatas Imantas Umbražiūnas. Labą dieną. Sveiki. Umbražiūnas, atsiprašau, taip. Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos krikščioniškų šeimų sąjungos kandidatas Viktor Voronin. Sveiki. Labą dieną. Dalyvauja rinkimuose, bet nedalyvauja debatuose Lietuvos socialdemokratų partijos kandidatas Nikolajus Gusevas, Tautos ir teisingumo sąjungos centristų tautininkų kandidatė Natalija Rukosujeva ir darbo partijos kandidatė Natalija Tomša. Taigi, dabar turėsite po 1 minutę pristatyti save, taip pat pasakyti argumentus, kodėl jūs siekiate Seimo nario pozicijos ir kuo jūs išsiskiriate iš kitų kandidatų, ką rinkėjas turėtų žinoti, besirinkdamas, už ką jam balsuoti. Vytautas Bakas, prašau. Tai sveiki, esu Vytautas Bakas, Seimo narys, teisininkas, kandidatuoju savo gimtajame krašte. Esu užaugęs mišrioje šeimoje, todėl laisvai kalbu ir rusų kalba. Šiame regione gyveno ir mano tėvai, ir seneliai, todėl puikiai pažįstu šį kraštą, jo potencialą ir suprantu, kad jis dešimtmečiais yra neišnaudotas. Mano vaikystė prabėgo šitame krašte, aš puikiai prisimenu, kai Zarasai, Ignalina, Visaginas buvo traukos centrai, tai Ignalinas, Zarasai, tai buvo traukė turistus iš įvairių šalių, Visaginas buvo kultūros centras. Šiandien dėja praėjus 30 metų ir 20 metų nuo Ignalinos uždarymo, iš tiesų kraštas patiria nemažą, sakyčiau, ekonominę, kultūrinę, socialinę atskirtį. Aš manau, tai yra neteisinga. Aš manau, kraštas turi išteklių, turi istoriją, ar tai kompetenciją energetikos srity, turi unikalius gamtos išteklius, kurių neturi nei vienas Lietuvos regionas. Ir kaip rodo pasauliniai pavyzdžiai, turint tokius išteklius, tikrai žmonės gali gyventi tikrai oriai ir kraštas gali būti turtingas. Tai mano tikslas yra savo patirtį, savo žinias atiduoti kraštui ir tokiu būdu atiduoti duoklę, kurią aš galėčiau. Dar po 1 klausimą papildomai jums visiems užduosiu. Pone Bakai, kuogi Demokratų sąjunga vardan Lietuvos skiriasi nuo, tarkim, nežinau, socialdemokratų, ar valstiečių, ar regionų, ar visų kitų toje, būtent nuo kairės į kitą pusę esančioje politinių barikadų pusėje? Na, visų pirma, mano kolegos Demokratų partija tai yra profesionalų žmonės. Ir ponas Saulius Skvernelis, vadovaudamas 2016-2020 metais, įrodė, kad mes nekariaujam kažkokių kultūrinių karų, nekurstom įtampų visuomenėje. Yra labai konkrečios problemos, kurias mes sugebam įspręsti, lygiai tas pats ir su šituo regionu. Tuo metu, pavyzdžiui, tam regionui buvo skirtas netgi specialus fondas, vyko infrastruktūriniai projektai, buvo įvesti pameistrystės kursai, kurie iš tiesų Bet čia ne apie regioną, čia apie ideologinius skirtumus, esminius ideologinius skirtumus. Nu, kodėl už demokratus, o ne už socialdemokratus? Nu, toks labai paprastas klausimas. Arba ne už Nemuno aušrą, arba dar už kažką.
Jeigu jūs balsuoti, išskirtumėt tai labai balsuoti trumpai? vardan Lietuvos. Iš tikrųjų, tai yra visų pirma profesionalų žmonės, parodė savo kompetenciją savo darbu. Antra, tai yra, mes esam jautrus visuomenės problemams. Visi ko gero tą patį pasakytų. Trečia, mes nekariaujam ideologinių karų, kaip yra dabar, ir nekurstom įtampų visuomenėje. Ačiū. Laisvės partijos kandidatas Vidmantas Eigelis prisistato, prašau. Labadiena, dar kartą. Esu Vidmantas Eigelis, esu gydytojas, sveikatos apsaugos administratorius. 25 metai dirbu sveikatos sistemoje, įvairiuose barikadų pusėse, tiek įvairių įstaigų vadovų, tiek teko darbuotis ir sveikatos apsaugos ministerijoje. Ir mūsų tikslas pradėjus kurti sveikatos sistemą buvo sukurti europietišką, visiems prieinamą, kokybišką sveikatos sistemą. Jeigu pradžia buvo startas gražus, tai paskutinis dešimtmetis tikrai nuliūdino ir negaliu žiūrėti į tai, kaip mūsų dabartinės rajono ligoninės paverčiamos slaugos ligoninėmis, tik tai kaip greitoji dabar jau tapo tarpmiestinio pavėžėjimo agentūra, vežiojant iš vieno miesto į kitą, nes mieste nėra kam suteikti paslaugos. Todėl nusprendžiau kandidatuoti į Seimą, kad būtent profesionalai spręstų problemas. Tai savivalda jums ko gero reikėjo pradžioje pabandyti? Pagal tas problemas, kurias jūs išvardinot? Šiaip pagrindinė sveikatos sistemos problema tai yra, kaip yra pertvarkomas sveikatos tinklas. Čia savivalda negali nieko jau. Nu taip, bet eilinis Seimo narys irgi ko gero daug negali. Tai nebent jūs į kokius ministrus taikotės? Mes ateinam komandą. Va čia labai gerai jūs pasakėt mintį, kad vienas Seimo narys tai yra tik tai vienas žaidėjas negalintis nieko. Jeigu komanda gali daug ką. O mūsų komanda gali daug. Gerai, apie tą komandą. Laisvės partija, kuo jums patraukli ir kuo jį, pavyzdžiui, nuo liberalų skiriasi? Tai aš turbūt, kaip jūs sakėt, kad visi pasakys, kad mes profesionalai, tai turbūt mūsų partija daugiausiai yra profesionalių politikų, kurie baigia politikos mokslus, tarptautinių santykių ir politikos mokslų universitete. Ir kitų sričių mes turim visų sričių specialistus ir galėtumėm tikrai, kaip sakėt, vyriausybę mes galėtumėm sudaryti labai puikią. O kuo mes įsiskiriam nuo kitų, tai turbūt kuo patraukliai jums šitą partiją? Ryškiausiai kovojanti už žmogaus teises ir už integraciją visų. Mes nesakom, kad kitakalbiai ar kas, tai yra daugiakalbiai, mums visi vienodi ir mes už visų žmonių teises kovojame vienodai. Ačiū Jums. Gintautas Kindurys, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga, prisistato, prašau. Esu Gintautas Kindurys, kraštiečių išrinktas į Seimą, dabar kandidatuoju vėl su valstiečių ir žaliųjų sąjunga, turiu daug patirties dirbant savivaldoje ir Seime. Šioje kadencijoje pagal Seimo narių produktyvumo vertinimą esu 15 vietoje 141 Seimo nario. Mano požiūris ir vertybės išlieka tos pačios, tai dėmesys šeimoms auginančiams vaikus, vyresniems žmonėms, tvariai ekonomikai, tradicinėms vertybėms. Todėl Seime stengsiuosi pirmiausia, kad kuo greičiau būtų priimtas laisvosios ekonominės zonos įstatymas Visagino, Ignalinos ir Zarasų regionui, kad būtų įteisinta gyventojų pajamų mokesčio lengvata šeimoms, kurios augina 3 ir daugiau vaikų, kad būtų stiprinama parama įsigyjant pirmąją būstą šeimoms ir aišku, reikia žiūrėti dėl perteklinių reikalavimų nustatytų mokykloms. Kadangi jūs jau atstovavot šitą apygardą, tai noriu jūsų ir paklausti, kas nutiko jūsų manimu, kad štai šiandieną mes keliame tą klausimą, labai dažnai kalbant apie regioną, apie jo atskirtį, apie kažkokias problemas, kurių liktai anksčiau gal jos nebuvo tokios aštrios, bet štai dabar mes kalbam apie tai, kad žmonės galbūt jaučiasi neįtraukti į arba nepakankamai atstovaujami visos Lietuvos visuomenės kontekste. Jūs kaip Seimo narys, jau kadangi dirbot, aš čia pono Kindurio dabar klausiu. Taip. Ko nepadarėt, kaip jūs manot? Arba ką ne taip padarėt? Gal ne ten fokusavotės, problemos ne ten buvo?
Na, dirbau 2 kadencijas, už praeitą buvo daugumoje, šita mažumoje ir apygarda keitėsi, dabar išeina, kad atstovau trečdalį apygardos, nes buvo Ignalinos Švenčionių apygarda. Iš tiesų turbūt lemia labai stiprus požiūris daugybės frakcijų, kurie mažiau gal orientuojasi į regionus, visgi dėmesys visų paramų, visų lengvatų, priemonių, investicijų į ten, kur gyvena daugiau žmonių. Ir Vidas tada sako, kiek ten pas jūs tų žmonių gyvena. Labai dažnai Vilniaus Seimo nariai pasisako, koks jums čia rūpesti ten kažkur regione išasfaltuot gatvę, aš tai... Bet čia ne apie gatves, jūs supranta, apie ką aš kalbu. Čia kalba apie tai, kad lyg ten ne mūsų visuomenė žmonės, va štai tokios dabar vyksta kalbos, ar ne, kažkokia atskirtis dėl tautybės, dėl kitos kalbos, nu taip neturėtų būti. Tai jaučiatės ko nors nepadarę šitoj vietoj? Prisiemat kokią nors atsakomybę? Aš tikrai nemanau, kad dėl tautybės ar kalbos, o būtent tas, ką ir minėjau, požiūris, kadangi ten tankumas žmonių mažesnis, tai visos priemonės ten tenka vėliau. Net pavyzdys, net ir traukiniai važiuoja prastesni į mūsų kraštą, nes čia yra pakraštys ir mažiau žmonių gyvena. Tai tas toks bendras požiūris, man atrodo, šitas didžiausias dalykas. Bet čia, man atrodo, yra kalba, ar tai Lietuvai lojalūs apskritai keliamas toks klausimas, nelojalūs, ten nežinau, dar kažkokie, nemanot, kad čia yra kokia nors bėda? Ne, čia tikrai ne tame, aš manau, kad gal kaip tik dirbtinai, jeigu jums tokia dirbtinai sukurta. Jo, kad čia kažkas ar tautybė, ar kažkas netinka. Aš manau, būtent pirmas rodiklis, kad mažiau gyventojų gyvena ir tada tas visoms rytim, pradedant sveikata, užbaigiant mokslų, ką rodo ir tas mokyklų tinklo taisyklės, tarkim. Gerai, ačiū Jums, išgirdau Jūs. Nikolajus aš vis tą jūsų pavardę atsiprašau, Lebedevičius, Lietuvos regionų partijos kandidatas, prisistato, prašau. Taip, aš esu Nikolajus Lebedevičius, kandidatuoja nuo Lietuvos regionų partijos, kurios sąrašo numeris yra 6. Pats aš esu iš Druskininkų, virš 30 metų jau beveik gyvenu Visagine, dirbu atominėje elektrinėje. Galima pavadinti mūsų regioną iš esmės ir atominės elektrinės regionų, nes Zarasai, Ignalina ir Visaginas tai yra tas regionas, kuris ta ar kita linkme yra susijęs su atominė elektrinė. Atstovauju darbuotojus profsąjungoje, tai žinau ir darbuotojų problemas, lūkesčius ir taip toliau. Jau metus esu tarybos narys, tai šitoj vietoj matau, kokios problemos yra gyventojų regione ir manau, kad esu pasirengęs tam, kad atstovauti mūsų apygardą Seime, tam, kad mažinti atskirtį, tam, kad vystyti regionus ir mano manimu ir manimu mūsų partijos stiprus regionai, jie padarys Lietuvą stipresnę. Gerai, jums čia toks pirmas kartas, pirmas bandymas. Taip, tikrai taip. Pirmas iššūkis toks. Partijos pasirinkimas, galite argumentuoti, kodėl regionų partija pasirinkot ir kokį potencialą šitos partijos matote? Aš, kaip paminėjau, man svarbus tie klausimai, kurie susijęti su gyventojais, su šeimom. Nepaminėjau, kad aš esu tėvelis 2 vaikų, vienas iš kurių yra mokinys, kitas yra studentas. Matau, kokios problemos yra šeimų, kokios yra problemos regionų ir taip toliau. Ir Lietuvos regionų partija iš esmės tos vertybės, kurias deklaruoja ir kurias atstovauja, jos artimas man, dėl to aš ir kandidatuoju nuo šitos partijos. O potencialą kokį matot šitos partijos? Nes tai vis tiek yra toksai nenaujas darinys, bet jis ten transformavęsis kelis sykius ir tikit, kad pateks į Seimą? Taip, aš matau partijos atstovus, aš bendrauju su jais, matau, kaip jie bendrauja ir atstovauja savo regionas, galima pasakyti, nes yra ir Seimo nariai, klausimai, kuriuos jie jau dabar kelia, tai iš esmės aš manau, kad yra potencialas ir gavę pasitikėjimą galėsim tuos numatytus tikslus pasiekti. Ačiū Jums. Prisistato Jevgenijus Šuklin, Liberalų sąjūdžio kandidatas, prašau. Esu Jevgenijus Šuklin, man 38.
38 metus iš 38 gyvenu Visagine, baigęs Geros Vilties vidurinį mokyklą, po to gavau išsilavinimą Vilniaus pedagoginiame universitete, bakalauro laipsnį, toliau Mykolo Riomerio universitete apgyniau diplomą, gavau magistro diplomą politikos ir vadybos fakultete viešą administravimo 20 metų savo gyvenimą skyriau profesionaliam sportui, gyniau Lietuvos vardą, turiu 3 valstybės apdovanojimus už nuopelnus Lietuvai, 10 metų savo gyvenimą skyriau savivaldybėje darbą, savivaldybės taryboje. Nemažai pavyko pasiekti, dirbant savivaldybėje. Esu mūsų miesto, mūsų krašto patriotas, todėl Seime matyčiau save valstybės valdymo ir savivaldybių komitete dirbant. Norėčiau daugiau dėmesio skirti regionams ir ypač mūsų kraštui. Gerai, jūs kaip paminėjot, daug metų gyvenat Visagine, tai štai girdėjot iš kolegų tos pamastymus, kas yra ta pagrindinė problema, pagrindinis iššūkis šito krašto dabartinėme laikotarpyje, ne prieš 10, ne prieš 30 metų. Kaip jūs įvardintumėt, kas tai yra ir vat, koks tas jūsų įsivaizdavimas, koks tas sprendimas galėtų būti? Taip, aš, aišku, dabar nespėsiu daug temų paliesti. Nereikia vienos tik tai. Dialogas, tai aš išskirčiau tą temą, kur mažiausiai turbūt dabar paliečiama Seimo lygmenį. Tai yra mūsų atominė elektrinė, pasiekmių švelninimo tą programą, galima sakyti, atominis elektrinis uždarimą, nes apie tai niekas nekalba. Ir tą temą galima ir paliesti ir kalbant apie valstybės saugumą, nes tikrai esam pakrašty šalia sienos su Baltarusija ir tas mūsų brandolinis objektas dabar tikrai jam jokio dėmesio neskiriama, nes jeigu paklausti ir Seimo narius arba kai atvažiuoja pas mus kažkokie svečiai, iš karto vedama atominė elektrinė ir bandom supažindinti su problemomis, su kuriais mes susiduriam. Pavyzdžiui, kaip Visaginas, jis negali turėti nei turizmo miesto statusą, turistinio miesto statusą, dėl to, kad turim šalia branduolinį tokį objektą. Tai aš imčiausi tos... Visas mano temas dabar išdėstėt, ką tai imčiau tos atsakomybės, kad ta prasme tas ryšys būtų, nes tinkamo atstovavimo ir ypač dabar, kaip tokia dabartinė situacija pasaulyje yra nestabili, geopolitinė, tai mes turim daugiau dėmesio skirti mūsų tokiam strateginiam, nors ir dabar jis uždaroma, bet daug metų bus dar uždaromas tas objektas. Pakalbėsim dar plačiau apie tai, tikrai labai svarbi tema, o liberalų sąjūdis jums artimas, kiek čia metų jau yra? Liberalų sąjūdis, esu Visagino skyriaus pirmininkas 2 metus, prieš 2 metus įstojau į partiją, prieš tai savivaldybės rinkimuose dalyvavau su komiteto, todėl kad gavau politinį įsilavinimą tam, kad apsispręsti, kalbėjau su kiekviena partija, ieškojau kažkokių sąlyčio taškų, kaip galėtų atrodyti mano darbas, pasirinkau tikrai liberalų sąjūdį ir tas pasirinkimas nėra kažkoks populistinės, nes jeigu žiūrėti pagal reitingus, kaip dauguma pasirinka partijas prieš rinkimus, ten, kurie dabar ant bangos važiuoja, tai šito vietoj tikrai tokio nebuvo aspekto. Tai liberalų sąjūdis, kurios patinka, nes kiekviena nuomonė, kalbant viduje su partijos atstovais, tai yra priimtina ir tas užkuria... partijos jūs kaip nors aš įstojau po to, kada jau tikrai partija atsikratė tų veidų ir nebūčiau įstojęs, jeigu jie pasiliktų. Visiškai atsinaujino partiją ir tada tik tai svarsčiau įstojimą į partiją. Ačiū. Tai aš su tais skandalais, kurie buvo prieš 7 metus, tai tikrai neturiu nieko bendro ir... Supratau. Imantas Umbražiūnas, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, prašau. Sveiki. Esu Imantas Umbražiūnas, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų kandidatas Nalšios šiaurinėje apygardoje. Aš pagalvojau, kad turbūt šitą apygardą tikrai man labiausiai tinka, nes esu gimęs Ignalinoje, tiksliau Dūkšte, praleidęs vaikystę Ignalinoje, o paskui taip susiklostė, kad 30 mečius gyvenau Visagine ir ne tik gyvenau, bet ir dirbau savivaldoje. Toliau mano karjera klostėsi taip, kad buvau visos apskrities, Utenos apskrities vyriausybės atstovas. Tai turiu begalę patirties teisėkūroje, taip pat teisės aktų priežiūroje. Aš įsivaizduoju, kad darbas Seime galėtų man leisti atskleisti savo visus sugebėjimus, visas kvalifikacijas ir priimami sprendimai būtų patys geriausi savivaldai, nes
aš įsivaizduoju, kad šiai dienai centrinė valdžia iš tikrųjų šiek tiek pamiršusi tą savivaldą, ypač tuos, sakykime, kraštinius rajonus, kurie eina palei sieną, ypač Europos Sąjungos. Labai teisingai jūs čia pasakėt, nes apie tai mano klausimas ir buvo. Būtent Tėvynės sąjunga turbūt daugiausia priekaištų sulaukė dėl to, kad jinai pamiršusi štai, nežinau, rytų Lietuvą, tuos kraštinius, ką jūs ir paminėjot, pasienio regionus, visus tuos, į kuriuos turėtų būti kreipiamas didesnis dėmesys politikų. Jo, bet žinot, paskutiniam regionų forumai teko dalyvauti Plungėje šiemet, tai iš tikrųjų išgirdau tokių ir džiugių naujienų iš vidaus reikalų ministerijos, kad vis dėlto yra planuojamos specialios programos, kurios būtų skirtos būtent pasienio savivaldybėms. Kad galėtų tai jos jau turėjo būti skirtos. Na, matot, buvo iš tikrųjų daug iššūkių, reikėjo ir sieną statyti, ir migrantus baidyti. Tai čia yra 4 metų perspektyva, tai mes kalbam turbūt apie gerokai dar ankstesnį laiką, o ne apie tada, kada jau degt pradėjo viskas. Tai jo, bet gerokai senesnis laikas, matyt, nebuvo bendro visų politinių jėgų sutarimo šito klausimu. Turėtumėt priekaištų kolegoms dėl to? Kolegoms matyt, kad turėčiau, bet žinot, tiesiogiai iš jų kiekvienas matyt nėra labai atsakingas, galbūt labiau tie, kurie paskutiniai kadencijai dirba, bet šitoj kadencijai, kaip ir minėjau, buvo tikrai svarbesnių iššūkių, negu kad tai, kad tas pasienio regionai šiek tiek buvo atskirti nuo kitų. Sako, jūsų kolegos per daug arogantiški. Žinot, aroganciją įvairiai gali vertinti, kartais tai tiesiog yra išmanimo ir kvalifikacijos požymis. Jūs narys partijos? Be abejo. Taip, gerai, supratau, ačiū. Ir prisistato Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos Krikščioniškų šeimų sąjungos kandidatas Viktor Voronin, prašau. Labą dieną. Aš Viktor Voronin pristatau partiją Lietuvos Lenkų rinkimų akciją Krikščioniškų šeimų sąjunga. Atsiprašau, šiek tiek garsiau ir mikrofoną arčiau, gestų vertėjas turim, kurios turi labai gerai jūs girdėti. Taip. Iš naujo. Ne, sakykit toliau viską. Man 47 metai, turiu 2 išsilavinimų. Vieną turiu išsilavinimą verslo organizavimas, ar kitą turiu aplinkos apsaugos bakalauro laipsnių. Vedęs turiu 3 vaikus. Vieną jau studentė, kitas sūnui 15 metų, o mažiausiai 8 metai. Taip. Kodėl kandidatuojat? Kandidatuoju todėl, kad man tas miestas yra labai, man kraštas labai svarbus. Kadangi aš gimiau Ignalinoje, baigiau mokyklą Visaginė, Geriosios Vilties, anksčiau buvo pavadinimas antroji mokykla. Vaikystė praėjo šalia netoli atominės elektrinės, tai Skritelių kaime. Kodėl kandidatuoju? Patam pažiūrint į savo, dirbu dabar Visagino savivaldybės administracijoje, vietinio ūkio valdymo, vyriausiojo specialistų inžinierių statybai. Matant visas tos problemas iš vidų, kurie yra keičiami tos įstatymai. Pavyzdžiui, vienas iš įstatymų, kurį dabar neleidžia sodininkam pastatyti namą virš 50 kvadratų. Pasikeitė tas įstatymas, ateina žmonės, nežino, ką daryti ir pastatą pastatyti. Dėl bendrijų įstatymą reikia, kadangi ten pirmininkai būna naudojasi tavo progą, kada jie gali naudotis pinigus savo reikmėms, bet nedaro šitą ataskaitą gyventojams, savininkams. O dėl ko su partija štai tokia pasirinkot? Su partija, kodėl pasirinkau, aš jau seniai bendrauju su Visagino Lenkų bendruomenė. Parinkau, kadangi man yra arti tos tikslas, to pagrindinis tikslas šios partijos, tai krikščioniškų vertybių ir civilizacijos idealai, tai kurie yra šeima, šita taika, pagrindinė toks savybės yra. Kaip jūs tą taiką, kas jums yra taika, kaip jūs ją įsivaizduojate dabartiniam sąlygom? Taika įsivaizduoju taip, kad čia jau reikia spręsti dėl gynybos ir eina šitas su gynyba susijusių klausimas yra. Žiūrint į tokį padėtinį sąlygą, kuri dabar yra geopolitinė, kaip karas Ukrainoje yra, reikia, kad palaikyti nebūtų to karo. Supratau, gerai, ačiū Jums. Pratęskit mintį dar, ponia Voroninai, bet čia toks labai trumpas klausimas, kuris yra įvadas į kitą temą, kurioje jau galėsim ir plačiau padiskutuoti.
Ar jūs būtumėt už vienodus imigracijos ribojimus Baltarusijos ir Rusijos piliečiams? Ar Baltarusijos ir Rusijos piliečiams imigracijos ribojimai turėtų būti vienodi? Tai migracijos čia, kurie atvažiuoja... Imigracijos tai įvažiuojančių, taip. Aš dėl šito irgi turėjau, dėl Baltarusijos, pavyzdžiui, ir taip, vienodus, bet dėl Baltarusijos... Vienodi turėtų būti ir Rusijos, ir Baltarusijos, ar skirtingi? Paprasti žmonės nekalti, kad kažkas priima kažkokį kitą savo noro šitą, kaip pasakyti... Sprendimą, jo. Bet irgi turi būti, aš sakau, vienodi jiems. Jie vienodi, jo. Bet irgi iš kitos pusės reikia pasižiūrėti į tą pusę, kaip dabar dėl tos Baltarusijos gyventojų, kurie gyvena pas mus Lietuvoje. Tai gerai, galėsim pakalbėti. Man tik trumpo jūsų atsakymo norėjusi šito klausimu. Pone Umbražiūnai. Matot, kolega sako, kad žmonės nekalti, aš tai manau, kad žmonės kalti, todėl kad jie patys turi tokią valdžią, kokią toleruoja ir kurią yra išsirinkę, arba kurios net nerenka, nes jinai nesikeičia kelis dešimtmečius iš eilės. Tai koks atsakymas? Vienodi ar ne? Toks yra viena valstybė, ta pati valstybė, kad ir sąjunginė, tai vienodi reikalavimai. Vienodi. Pone Šuklinai, prašau. Taip, aš irgi palaikau šitą nuomonę, kad vienodi turi būti. Ne, kol kas neplėskit, pakalbėsim. Taip, ponas Lebedievičius, prašau. Tai aš irgi manau, kad šitoje vietoje neturėtų būti didelių skirtumų tarp reikalavimų imigrantams iš Baltarusijos ar iš Rusijos. Vienodi turėtų būti. Pagal mane taip, nes yra tikros tarnybos, kurios gali pasidomėti ir pasižiūrėti iš esmės, ar yra kažkokia grėsmė, bet jeigu žiūrėti tiesiog imigrantų klausimų, tai manau, kad jo. Vienodi, taip. Trumpus atsakymus, ponia Kindury, prašau. Na, valstybės, aišku, šiek tiek skiriasi pažiūrėjus, bet esmė, kad reikia patikrinti visus, kurie įvažiuoja. Individualiai. Jo, todėl vienodi reikalavimai turi būti, nes kitaip mes nebus tvarkos. Gerai, ponas Eigelis, prašau. Taip, vienodi ir tik taip po griežto patikrinimo, kad neįsileistumėm pavojingų, kas jau buvo ne vienas atvejis, kur atvažiavo kaip atseit opozicijos lyderis, o paskui pasirodė, kad tai Baltarusijos milicijos darbuotojas. Pone Bakai? Nemanau, kad turėtų būti vienodi. Vis dėlto su Baltarusija yra šiek tiek kitokia situacija, nors iš esmės jos kaip politinis elitas yra visiškai Rusijos įtakos zonoje, bet visuomenė čia aš skirčiau ir dar daugiau pasakyčiau, kad šiandien, jeigu pažiūrėti į Lukašenkos vidaus politiką, tai jis labai norėtų kuo didesnių ribojimų savo piliečiams, kad jie neįvažiuotų į vakarų valstybės. Gerai, neįsiplėskit, tai jie neturėtų būti vienodai, jūsų manymu? Aš manyčiau taip. Gerai, galėsit pratęsti mintį, bet jau dabar konkrečioje temoje ir po minutę turite. Iššūkis, kuris kyla būtent šitam regionui dėl pasienio su Baltarusija. Koks jis yra, jūsų manymu, kaip jį reiktų spręsti? Pone Bakai. Tai čia yra, sakysim, keli iššūkiai. Pirmas iššūkis vis tiek Baltarusijos visuomenė per paskutinius prezidento rinkimus parodė, kad tų demokratijos idėjų ir noro priešintis režimui jį turi gerokai daugiau negu tai daroma Rusijoje. Ir pirmas iššūkis yra tai neperlenkt lazdos vardan tokių populistinių motyvų, neuždaryti Baltarusijos, nes tokia politika būtų naudinga visų pirma Lukašenkai, kuris mato, jog jo žmonės emigruoja protai, dėl to kenčia jo ekonomika ir praktiškai jis pats nekartą yra viešai pasakęs apie netgi amnestiją protestuose dalyvaujantys žmonėms, nes jam tai yra problema. Taip, bet jūs kalbėkite, pone Bakai, apie pasienio regioną. Antra problema yra be abejo tas vadinamas migrantų srautai, kuriuos Baltarusijos diktatorius išnaudoja prieš savo kaimynės Lietuvą, Latviją, Lenkiją. Ir čia šioje vietoje mums yra iššūkis suderinti žmogaus teisų klausimus ir kartu apsaugoti savo valstybės interesus. Pone Eigeli, prašau jūsų mintis. Čia reiktų išskirti į dvi grupės klausimą. Tai yra
pasienio zonoje gyvenantys žmonės, kur netgi 20 km spindulį yra ir giminystės ryšiai, ir kapai vienoj pusėje, kitų kitoj pusėje, ir žinoma nelegalūs migrantai, kurie yra suplanuota hibridinė ataka. Neteisėti migrantai. Neteisėti migrantai, žinoma. O kalbėti apie tai, kad Baltarusijos visuomenė skiriasi nuo Rusijos, taip žymiai, ir tą tikrai matėm, ir tikrai mes norim, kad tie žmonės, kurie kovojo protestuose, kad jiem būtų Lietuvoje suteikta prieglobstis, tačiau, žinoma, reikia būtinai griežto patikrinimo tokio, kad neįvyktų. Gerai, jūsų paminėtas 20 km, ar ne, spindulys, ir žmonės, kurie nori lankyti kapus, nuvykti gal ten pas giminės, giminaičius, ar šiaip kažkokius artimus žmonės. Kas riziką prisiema, jeigu žmogus nusprendžia vykti dabar į Baltarusiją? Tik pats žmogus. Nes vėlgi, kad nebūtų garsiojo grikių pasakymo, kad važiuoja grikių pirkti ar druskos, tai tikrai čia žmonės jau prisiema riziką pilnai savo, kad juos gali... O valstybė turėtų padėti, jeigu nutiktų koks nors ten nelabai smagus scenarijus? Be abejo, mūsų piliečiai yra mūsų pasas mūsų saugoja. Ponas Kindurys, prašau. Vien dėl to, kad esame pasienyje, tai čia pirmiausia turbūt pajaučiame ir tą neteisėtų migrantų bangą, jeigu vyksta, jeigu kažkoks įvykis irgi fiziškai pirmiausia šitą zoną pajaučia. Tai todėl reikėtų skirti daugiau dėmesio turbūt pasienio tarnybos stiprinimui, kompetencijom, investicijom į šitą tarnybą tiek žmogiškaisiais ištekliais, tiek finansiniais. Kitas dalykas, šitas kraštas nuo seno yra daugiakalbis ir šitą teritoriją turbūt lengviausiai gali paveikti propaganda, viešieji tie ryšiai, kurie tikrai šiai dienai per internetą bent jau galima pasiekti per televiziją, ir žmonės domisi. Ir mane irgi nustebino, kada buvo atvažiavęs prezidentas čia, ne Visagine, bet Švenčionys, jam davė klausimą prezidentė, kaip čia yra, kad pas mus veža visos Europos radioaktyvias atliekas. Tai mes ir klausime, iš kur tokią žinią gauni. Tai vat, tos viešos teisingos informacijos paskleidimas iš valstybės pusės būtų labai teisingas ir reiktų gal nebijoti ir kita kalba tą aiškinti, kad žmonėms būtų alternatyva, su kuo palyginti, nes dabar tikrai tie, pavadinkim, gandai ir propaganda tikrai daro šitam kraštui neigiamą įtaką. Ačiū. Ponas Lebedievičius, prašau. Tai klausimas iš ties yra įvairia pusės, nes iš vienos pusės mes negalim atmesti to, kad turim iš esmės ir bendrą istoriją, ir turim daugelis Lietuvos gyventojų giminišių ryšius, tai šitoje vietoje nutraukti to nepavyktų ir nederėtų, aš manau, šitoje vietoje, bet kaip tą klausimą spręsti reikėtų irgi žiūrėti. Aš manau, kad vis tiek ta geopolitinė situacija turėtų keisti ir kažkada vis tiek turėtų pasikeisti valdžia gretimoje šalyje ir tie ryšiai, aš manau, turėtų būti atstatomi. Bet šitoje vietoje norėtųsi dar kelis turbūt aspektus pažymėti. Tai vienas iš jų, mes turime atominę elektrinę, jinai neveikia, mes ją kol kas išmontuojam, sutvarkom radioaktyvias atliekas, bet mes turim pašonėje dar vieną atominę elektrinę, kuri yra Baltarusijos pusė ir kuri yra šalia mūsų. Taip, bet jinai, aš turiu omeny, šalia mūsų sostinės, ta prasme, jinai patenka į tą, jeigu aš dabar neklystu, ten 30 ar galbūt net 100 km zoną, jinai patenka, pasiekia net ir Visaginą, tai šitoje vietoje... 50. 50. Bet 100 km, kiek aš atsimenu. Bet esmė yra tame, kad to irgi negalima nuvertinti, tai šitoje vietoje su tuo irgi reikia kažkaip surasti sprendimus, nes turi būti ir informacijos pasikeitimas, ir turi būti kažkokia kontrolė. Ir dar vienas dalykas, tai yra informacijos sklendimas pačiame regione, nes tos informacijos nebuvimo arba neteisingų interpretavimų, tai gali būti dar viena priemonė, kurie gali pasinaudoti nedraugiškos
pusės Lietuvai. Ačiū, ponia Šuklinai, prašau. Taip, be abejo, migracijos klausimas labai aktualus ypač mūsų rajonui, nes skaičiau 3 tokius pagrindinės aspektus. Tai vis tiek mūsų padėtis, esam šalia pasienio. Antras, kad vis tiek nepaslaptis Visaginas yra daugiatautinis miestas ir kada žmonės atvažiuoja iš kitų šalių, ta prasme, daug kas atvažiuoja į Visaginą, nes paprašiau rasti taip vadinamą bendrą kalbą, integruotis ir tokių nepatikrintų žmonių pas mus yra nemažai, dabar pastebėjau atvažiuose. O tas, kas labiausiai gąsdina, tai vis tiek, kad atominė elektrinė. Be atominės elektrinės turim ir radioaktyvinių atliekų saugyklas, kurie irgi šalia mūsų atominės elektrinės uždaromos. Tai čia papildoma ir rizika kelia, nes pavyzdžiui, po reformos, kada buvo panaikinta ir atominės elektrinės saugos tarnyba, dabar saugoja mūsų tą strateginį objektą viešojo saugumo tarnyba. Tai kartais, kada vyksta kažkokie paradai ir Vilniuje, išvažiuoja pusė kolektyvo ten. Ir pas mus nieko nebelieka, kas prižiūrėtų atominę elektrinę. O jeigu mes, labai trumpai pabaigsiu mintį, o jeigu mes prisiminsim įvykius, kai prasidėjo karas ir Ukrainai, tai pirmas objektas, kurį užėmė rusiškos pajėgos, tai buvo atominė elektrinė. Tai vat šitoje vietoje... Zaporižės turėtumėte? Ne, iš pradžių Černobylio. Černobylio pirma buvo. Gerai. Ponas Umbražiūnas, prašau. Tai žiūrėkit, turim sieną, kuri turi tvorą ir tas buvo padaryta praktiškai labai greitai. Tai iš tikrųjų siena yra saugi, reagavimo laikas pasieniečių yra minučių laikotarpį, jeigu kažkas per šitą sieną bando prasiveržti. Tai vienintelis dalykas, ką dabar ir Krašto apsaugos ministerija kuo rūpinasi, tai nuo sienos apsaugos pereiti prie sienos gynybos. Ir kiek aš žinau, greitai pasieniečiai turės ir kulkosvaidžius. Tai aš manau, kad šitoj vietoj su siena yra gerai, viskas tvarkoj. Taip, mes per mažai, mano galva, dėmesio skiriam tai minkštai galiai. Ta, ką transliuoja priešiškos mums šalių radio stotis ir televizijos, tai kodėl mes to nedarom? Aš galvoju, kad mes irgi turėtumėm savo poziciją rodyti tiem žmonėms, kurie yra anapus sienos ir aiškinti, kad kodėl jinai tokia ir rodyti šitiems žmonėms, kad mes esam geresniai šaly negu jie. Gerai. Taip, ponas Voroninas, prašau. Visų pirma, mes einam kaip iš regionų mūsų, kur žmonės renka mus kaip atstovus. Tai man pasiteko šį savaitgalį pravažiuoti kaimus, kurie kartu gyvena pasienio ruože su Baltarusija. Pagrindinė yra toks problema, kad tie žmonės, mes kada uždarėm tos punktus, suprantame, kad mūsų siena yra saugi, apsisaugota ir, kaip minėjau, turėsim kulkosvaidžių. Bet žmonės dabar, kada bus lapkričio 1, nueiti savo kapinius, artimųjų, tėvų, sutvarkyti, jiem reikia apvažiuoti tokį didelį kelią. Ir kaip galiu paminėti, mūsų regione pagrindinė problema yra, kad žmonės sensta. Ir visi išvažiuoja. Ir mano būdu manimo, nors 2 kartus per metus leisti, kai kurie turi kapinis, nueiti sustvarkyti toj pusį kapinis ir pabendrauti su savo artimiausiais. Gerai, supratau. Pratęskit mintę, ponė Voroninai. Štai, ką jūsų kolegos kai kurie minėjo. Ignalinos atominės elektrinės klausimas. Kokių čia reiktų sprendimų, ką jūs kaip Seimo narys galėtumėt įtakoti, padėti? Dėl Ignalinos atominės elektrinės. Žinot, aš jau kaip pirmą kartą dalyvauju Seimo rinkimuose. Man čia naujiena. Bet yra toks, kiek girdėjau prieš tai, kiek buvo... Laiką junkit, atsiprašau labai. Žadėjo visi pastatyti dar vieną mum atominį elektrinę ir buvo nuvažiavęs į Estoniją, visur derino, bet šitą viską dingo. Kai manau, mūsų kraštas, kada uždarė elektrinę, labai nukentėjo. Aš atsakyti, kodėl. Mes nepastatėm, pavyzdžiui, neleidom, neturim laisvos ekonominės zonės, kur galima būtų papildomos investicijos gauti, kur galima būtų sulaikyti tos jaunimus, kurie neišvažinėtų, būtų su mumis gyventų Visaginė, pavyzdžiui. Kaip mano dukra, ji nenori jau atvažiuoti, kadangi Vilniuje jau geriau jai. Aš iš patirties savo dukros pasakysiu. Dėl to dar plus vienas dalykas dėl atominės uždarimo. Ta renovacija, namų renovacija. Užkabinsiu, kadangi jeigu darant renovaciją šitų Visaginė, taip, žmonės nesutinka. Kadangi tie pinigai, kiek mūsų miestas sensta ir nėra naujų, jie bijo, kad negalės sumokėti už tą paskolą.
Bet mes turim grįžti po atomis, kad mūsų miestui turi būti suteikta tokia galimybė, kad padaryti tos investicinius projektus. Bet čia gal labiau apie saugumą klausimas yra. Saugumą? Taip. Nu, dėl saugumo galiu pasakyti, kad čia saugumas yra mūsų atominė labai saugiai apsaugota ir žmonės profesionalai jau saugo. Pone Bražiūnai, prašau. Apie atominę energetiką yra kalbama, yra planuojama statyti galbūt ir Lietuvoje elektrinę, tik tai aišku, jinai turės būti naujųjų technologijų, matyti gerokai mažesnė. Ir Visaginas yra ta vieta, kur šita nauja elektrinė galėtų atsirasti. Tai laukiam patvirtinimų iš Amerikos, sakykime, kad tie mažieji reaktoriai yra saugus ir iš tikrųjų ateitis atominės energetikos mano galva yra. Dėl dabartinio saugumo tai negirdėjau, kad būtų kažkokių didelių pretenzijų nei iš ES dėl kažkokių nevykdymų. Šiek tiek galbūt vėluoja tie uždarimo projektai, bet, nu, žinot, daug kas gyvenime vėluoja, jeigu... Taip, bet kad man regis jau ne šiek tiek jie vėluoja, čia jau yra kiek tų metų vėlavimas. Mes kaip Lietuva kažkada buvo 3 metai, kiek dabar aš dabar kad patiems uždaryti vis tiek tai būtų ko gero pernelyg didelė našta buvus. Tai aš manau, kad sprendimas yra geras ir mes susitvarkysim su to. Pone Šuklinai, prašau. Jo, vietą, žinau, palaikom, kol dar turi Visaginas kompetencijas, kol dar turim specialistų, tikrai verta būtų pagalvoti. Visas pasaulis dabar kalba apie tai, kad vis dėlto be atominės energetikos niekur nedingsim. Aikštų kalba yra apie tokios nedidelius reaktorius, kurie mažiau pavojingi. Kas dėl mūsų atominės, tai siūlyčiau kolegom irgi pasidomėti, tai tikrai rizikų yra nemažai, ne viskas viešoje erdvėje yra pasakojama. Tikrai manau, kad mes, pavyzdžiui, dabar sekantis klausimas, Lietuvoje buvo paieška, nes pagal direktyvą yra, kur buvo eksploatuojama atominė elektrinė, ten ir turi būti laidojami visos atliekos. Tai Visagine nerado tokios vietos, kur statyti giluminę atliekyną vadinamą, ir dabar viena iš tokių lokacijų yra Kazlų Rūdos savivaldybė, kur meras iš karto tokia kaip ir ultimatumą, sako, gerai, mes galim svarstyti šitą klausimą, iš karto numatykit išankstinį išmoką keletą milijonų mūsų savivaldybei. Už tai ir apie tai visi kalba. Bet ką gavo Visaginas? Mes šalia turim jau 3 radioaktyvinių atliekų saugyklas, turim uždaromą atominę elektrinę, negalim vystyti ne turizmo, nei kažkokiu dar, o ką gavom? Gavom tik tai elektroenergiją nuolaidą 10%. Nu, tai jeigu čia konvertuoti į eurą savo laikais, tai čia 2 eurai šeimai. Nu, tai čia yra tas, kur graži vėliava, gražus gestas, bet jis nieko nedavė mūsų regionui. Prašau, tuoj galėsit komentuoti viską, taip. Aš iš tiesų norėčiau pažymėti galbūt irgi kelis aspektus. Tai vienas dalykas, reikia prisiminti, kad stojant į ES mes ne tik uždarėm atominę elektrinę, bet pripažindama, kad tai yra nepakeliama našta Lietuvai, ES įsipareigojo kofinansuoti uždarimą. Tai iš tiesų tai yra unikalus projektas ir niekas negalėjo numatyti, kiek tai užims, nes viskas vyksta savo linkme, ta prasme, pažingsniui. Tai tam, kad tą užbaigti, aš manau, kad reikėtų turėti stiprią derybinę poziciją, nes pinigai yra skirti tik tais artimiausiai perspektyvai, o sekančiai reikia tęsti tas derybas ir tam reikia parodyti pasiekimus. Labai svarbus yra dalykas skirti pakankamai dėmesio, nes į uždarimą yra įtrauktas visas regionas. Tai šitoje vietoje regiono gyventojai turėtų ir tęsti tą veiklą pagal maksimumą, nes, tarkim, yra pamastymai pritraukti iš kitų šalių, bet reikia įsivaizduoti, kad tai yra 10 kartų brangiau ir atitinkamai mes to kofinansavimo galim netekti. Antras dalykas, tai... Vaikas jūsų? Aš tada tik tai sekundėlės baigsiu. Taip, tai mes turim tą kūrą, kurį mes dabar ieškom, kaip jį palaidoti, bet yra ir kitos alternatyvos Europos Sąjungoje, tai yra mažas modulinis reaktorius, kuris yra dabar projektavimo stadijoje, kuris ne tik gamina elektrą, bet ir gali sudeginti panaudotą branduolinį kūrą. Ir Lietuva tame projekte dalinai jau dalyvauja. Tai aš manau, kad reikėtų ir į šitą sritį irgi Lietuvai pasigilinti. Pone Kindury, prašau. Aš matau kitą nerimą dėl atominės elektrinės, tai dėl to, kad norima ją perorganizuoti ir uždarą akcinę bendrovę. Tas yra labai keista, nes prieš kelis metus net atvirkščiai kalbėjo, kad yra siekis pagal tam tikras rekomendacijas daugelį įmonių perdaryti, o šitos ne. Kitas nerimas susijęs su tuo pačiu, kada buvo išrūpinta iš Europos
parlamento iš Europos komisijos daug daugiau lėšų uždarimui. Čia gerbiamas Bronis Ropė net vežė delegacijas ir buvo, aš tiksliai pinigų nepasakysiu, berods apie 700 milijonų tam tikram laikotarpiu išrūpinta. Vyriausybė ir atominė elektrinė sugebėjo paprašyti ir įsisavinti berods be trupučio 500 milijonų. Tai aš matau rūpestį tokį, kad vadovavime tikrai trūksta kompetencijos, jeigu yra lėšos ir jų nepaimama, tai čia yra labai jau negerai. O visur turėtų tikrai dirbti specialistai ir aš manau, atitinkamos institucijos kontroliuotų dėl tų techninių dalykų, dėl tų techninių saugumo dalykų, tą tikrai įmanoma įgyvendinti. Pone Eigeli, prašau. Tai, žinoma, uždarius atominę elektrinę, miestas prarado pagrindinį savo darbdavį ir valstybė iki tol tikrai nekompensavo tokiom pajėgom, kur galėtų žmonės gauti darbą. Ką jau ne vienas mūsų iš kolegų sakė apie laisvą ekonominę zoną, tai galima pasidžiaugti tikrai, kad šį antradienį buvo pasirašytas memorandumas tarp savivaldybės ir ekonomikos ir inovacijų ministerijos, kad būtų šita ekonominė zona Visagine įsteigta ir dar šioj kadencijoje šitas įstatymo projektas tikrai atsiguls vyriausybėje ant stalo. Taip, kad jau vieną koją mes tikrai ekonominę zoną turim ir kiek žinom, kad plėtra tikrai numatyta ir investuotojai tikrai ruošiasi ateiti į regioną. Pone Bakai, prašau. Tai mes dabar šiek tiek čia plaukiam paviršiui, bet problema yra ta, kad kada buvo uždaroma Ignalinos AE, regionui buvo pažadėta ekonominė pagalbė, kitaip tariant, ekonomikos transformacija. Prieš 20 metų dalis pinigų didžioji buvo skirta geležim, uždarimui, bet dalis turėjo būti tam, kad pertvarkyti ekonomiką, viso regiono. Deja, tam buvo skirta 3,5 milijardo. Deja, politikai, kurie atstovavo regioną per šiuos metus, kažkur padarė rimtų klaidų, kad šiandien šitą transformacija neįvyko. Ir tai, kas dabar šnekama, laisvos ekonominės zonos, branduoliniai reaktoriai, tai turėjo būti padaryta. Branduoliniai reaktoriai prieš 10 metų prasidėjo technologijos, kodėl mūsų ten nėra, kodėl niekas iš regiono vadovų, Seimo narių nevažiuoja į Lenkiją, į konferencijas, kurie apie tai kalbama. Lezas tas pats, čia irgi yra, reikia pasakyti, valdančiųjų melo. Vakar Seime buvo siūloma įdėti Lezo įstatymo projektą, Seimo pirmininkė net neįtraukė jo į darbotvarkę. Ir klausimas, kodėl taip elgiamasi, aš manau, mes turime, ką padaryti, tai visi susikooperuoti Seime, įkurti bičiulių grupę, kad tai būtų iš įvairių partijų Seimo nariai, ne pavienės iniciatyvos. Ir kad pirma, Ignalinos uždarimą pakeistų naujos iniciatyvos susijusios su mažaisiais branduoliniais reaktoriais ir kad Visagine atsirastų iš tikrųjų laisva ekonominė zona, kur galėtų ateiti verslas. Ačiū. Nebuvot jūs paminėti, negaliu jums leisti replikuoti. Valdantieji, tai tas pats kaip bičiuliai ir draugai ar priešai. Tas pats. Galit paminėti, prašau. Jo, tai aš, pavyzdžiui, labai stebiuosi pono Šuklino pasakymais apie laisvą ekonominę zoną, apie investicijas. Tai gerai, ponas Šuklinas dabar 30 sekundžių turi repliką. Jo, tai šiandien juk šita partija turi Seimo pirmininko postą, tai yra valdančioji daugumoje. Mano klausimas, o tai kas per 4 metus padaryta, kad Visaginas pajustų kažkokį dėmesį iš valdančiosios partijos? Gerai, 30 sekundžių, ponia Šuklinai. Jo, tai pirma, reikia atstovavimo tinkamo Seime regioną, kur galėtų pakelti šitos problemas. Tą patį jums galiu kaip Seimo nariams, kodėl jūs nekėlėt niekada šitą klausimą, nes jis tikrai čia ne Visagino savivaldybės masto problema, čia yra visos Lietuvos problema, yra atominė elektrinė. Kažkada tarnavo visai Lietuvai, o dabar visas galvos skausmas tik tai lieka vienam regionui. Seimo nariams tai jūs turite omeny, kokius Seimo nariams? Bakas paminėjo, ta prasme, kodėl niekas nebuvo daroma, bet po 2 kadencijų Seimo nariai, irgi negirdėjau iš jūsų tos iniciatyvos. Tai pasakykit pavardę, tada bent padiskutuosim. Negaliu. Tai Vytautas Bakas ir Kindurys. Jau dabar. Bet aš kol sakiau savo, atsideginau laiką. Gerai, bet jūs pasakėte. Pasakyti porą replikų dėl laisvos ekonominės zonos irgi. Nes kaip taryba mes priėmėm šitą sprendimą ir džiaugiamės, pas mus yra kita problema, nes mes neturėjom laisvų sklypų ir jau
turėjom iš to, ką mes turėjom, skirti 3-4 bloko neužstatytą teritoriją 200 hektarų ir skirti laisvą ekonominę zoną. Bet aš turiu... Ačiū. 30 sekundžių, prašau, ponia Kindury. Tai gal negirdėjo, Valstiečių žaliųjų atstovas išrūpino daugiau pinigų, bet atominę nepanaudojo, Gerimas Bronis Ropė. Dėl įstatymo projekto, kurį atmetė, tai registravau aš ir būtent tą pačią dieną, kada jisai turėjo būti pateiktas ir atvažiavo viceministras į Visaginą pasirašyti tos sutarties. Tai aš per komiteto posėdį ir pasakiau, kad nekivaizdžiai iš savo norą pasiekiau, nes savivaldybė buvo parašiusi ministerijai birželio mėnesį, tai galėjo per 3 mėnesius kažką atsakyti. Pone Bakai, ir viskas, ir baigiam šitą temą, nes jūs nuklysit į susirašinėjimus. Prašau. Strateginės klaidos. Iš tiesų, ponas Kindurys registravo projektą ir Seimo pirmininkė neįtraukė jo į darbotvarkę, dauguma atmetė, bet yra kita problema, kad tokie projektai, kaip laisvos ekonominės zonos, neregistruojami kadencijos pabaigoje. Nuo to turi prasidėti kadencija. Pirmi metai po rinkimų, gerbiamas Kindury, šitas įstatymas turėjo keliauti į Seimo posėdžio darbotvarkę. Dabar, kai jūs žinote, kai artėja rinkimai ir jūs suprantate, koks tai sudėtingas procesas, jūs įregistruojate ir Teisės departamentas pasako, kad prieštarauja konstitucijai. Pone Kindury, 30 sekundžių, prašau. Ačiū uždėmesį. Tai gal Vytautas įsivaizduoja, kad reiškia pateikti įstatymą dėl rezo įsteigimo, tas pats, kas pakeisti šiaip įstatymą eilutę. Tai namų darbus darė nuo 20 metų savivaldybė, darė ir galimybių studiją, ir taryba turėjo pritarti, sklypą suformuoti ir, kaip sakant, nendurniaus nešė tą įstatymą projektą ir kada matė, kad nereaguoja ir patikė. Tai aš manau, neverta čia diskutuoti, ačiū Dievui, kad atvažiavo, pasirašė ir tikėkimės, kad tas procesas pajudės. Gerai, baigiam, nes tikrai tada pradėsim aiškinti, kas kur kokį laišką išsiuntė ar neišsiuntė. Tai ko gero turėsit dar gal galimybių su rinkėjais tiesiogiai padiskutuoti šitais klausimais. Tęsiam toliau. Daugiatautiškumas šio krašto taip pat yra, ko gero, ir unikalumas šito regiono. Ką jūs pavadintumėt didžiausių iššūkių ir kaip reiktų atliepti tautės visuomenės poreikius jūsų manimų? Turėsim nuo jūsų pradėti, ponia Bakai, vėl važiuojam atgal, prašau. Tai visų pirma, gerbti mūsų įvairių tautybių Lietuvoje gyvenančių žmonės. Ir kartais aš dažnai girdžiu tokius sulyginimus, kad va štai Visagine gyvena daug rusų, jie kalba rusų kalba, netgi kai tu kreipiesi rusų kalba į juos, gauni įvairių pastabų, kad čia kaip tu čia, reiškia, okupanto kalba šneki. Tai iš tiesų yra ir politikų tokių, kurie sulygina okupantus su mūsų gyventojais. Tai yra, pirma, tai yra neteisinga. Antra problema yra ta, kad vis dėlto mes pralaimim informacinį karą Ignalinos Visagino daugiau regione. Mes ten praktiškai iš tikrųjų didelį įtaką turi rusiškos televizijos ir čia reikėtų labai rimtai spaudos, radijo, televizijos rėmimo fondui pagalvoti apie tai, kad žmonės turėtų visapusišką informaciją, kad jie negyventų propagandos lauke. Bet iš principo situacija gerokai keičiasi ir šiandien ir rusakalbių šeimų vaikai, Baltarusiai, leidžia vaikus į lietuviškas mokyklas, formuojamos netgi tautinių mažumų mokyklose atskiros klasės. Situacija keistis, žmonės tikrai myli savo šalį, bet norėtų dėmesio iš Vilniaus. Pone Igul, prašau. Iš tikrųjų, turbūt matyčiau didžiausią problemą miesto gyventojų daugiatautiškumo integracijos, tai lietuvių kalbos specialistų trūkumas, kad nuo darželio iki per mokyklą būtų pilnai lietuvių kalba, vaikai integruoti lietuvių kalbą ir nejaustų šitos atskirties, nes kiek kalbėta su savivaldybės meru, sakė, kad buvo net padaryta apklausa ir iš tikrųjų 80% gyventojų, tėvų norėtų, kad nuo darželių būtų lietuvių kalba diegiama plačiai, kad vaikai nejaustų tos atskirties, nes iš tikrųjų daugelis dabar baigusių mokyklas, jie kažkaip žiūri į save, nepozicionuoja kaip Lietuvos aukštųjų mokyklų studentais. O jie žiūri arba užsienis,
arba kitur. Todėl pirmiausia, aš matyčiau čia, kad reikia lietuvių kalbos specialistų integracijai vaikų nuo darželio. Pritraukimas, jūs turite omenyje. Pritraukimas, taip. Taip, ponia Kindury. Iš tiesų mes visi esame Lietuvos piliečiai, o tautybės daugelio žmonių skiriasi ir gerbti tą tautinį savo identitetą, tapatybę turbūt yra normalu kiekvienam tautybės atstovui. Ir šiandieną, kad ir rytoj Visagine vyksta tautinių festivalis rudeninės ir pasirodo įvairiausios bendrijos su savo matais, šokiais, muzika, papročiais ir aš to susipriešinimo nematau. Yra turbūt ta problema kalbos ir dabar labai šaunu tai, kad jauni tėvai, jau vesdami vaikus į mokyklą, Visagine jau matosi skirtumas, nori daugiau lietuviškų pamokų rusakalbėje mokykloje ir rusakalbė veda į lietuviškas mokyklas. Tai yra jau gerai. Iš tiesų reikia sudominti, kad tai yra naudinga. Jauno šeimos tą supranta, nes vaikams tęsti mokslus reikės kitose aukštosiose mokyklose, darbovietėse lengvesnis bendravimas, o ta aplinka Visagine mažai skatinės, jie visi puikiai susikalba rusų kalba. Tai va, tas propagavimas, teisingas raginimas, įrodymas, kad čia yra nauda ir būtinybė, ar tai yra gražu, to tik tai ir tai trūksta. Aš manau, mokytojų suras. Pone Lebedievičius, prašau. Aš manau, kad Visaginas tai vis tik reikia nepamiršti, kad tai yra Lietuva ir nereikia jai kažkaip kitaip pozicionuoti. Labai daug yra įvairiataučių gyventojų ir jie visi pozicionuoja save kaip Lietuvos gyventojai. Ir šitoje vietoje ir Lietuvoje, ir jiems skirtingų tautų gyventojams galima iš to pasisemti. Tai leisti jiems parodyti savo tautų tuos ypatumus, savo kažkokius įpročius, papročius ir taip toliau. Ir šitoje vietoje padėti vystytis ir iš kitos pusės tas integravimas, daugiau pritraukimas ir dalyvavimas Visagino gyventojų ir Lietuvoje vis skirtingose programuose, tas irgi labai padeda. Tai šitoje vietoje yra apsikeitimas. Dar vienas dalykas yra tai vis tik turizmas, tas pats atominis turizmas, kuris pritraukia žmonės į mūsų regioną, tai ne tik apsilankimas atominė elektrinė, bet ir pačiam mieste. Tai vat, skatinant tas bendrovės gali padėti ir susipažinti su jomis, pasisemti iš jų ir jiems padėti integruotis į Lietuvą. Ir be abejo skirti jaunų ir dėstytojų, mokytojų pritraukimui į Visaginą, tame tarpe ir Lietuvos. Jeigu pasakojate apie pritraukimą, tai pasakykit, kokiais būdais dar būtų tiesiog, žiūrėkit, gydytojų nepritraukia į regionus, neatsiūlydami tikrai tokias jau sveiko proto algas. Tai trumpai vieną sakinį. Iš esmės reikėtų būti kažkokia strategija, tai neturėtų būti kažkoks pavienis pasiūlymas, tai turėtų būti kažkokia politika, kuri iš karto nukreipia žmonės, kad jie baigę tam tikrus mokslus, galės vykdyti savo veiklą. Ir antras dalykas, reikia kelti prestižą mokytoją, nes dabar santykiai tarp mokinių ir mokytojų iš tiesų yra net tame lygyje, kai mes buvom vaikais. Ta prasme, mokytas buvo nepriekaištingas autoritetas. Pone Šuklinai, prašau. Taip, mes gyvenam tarp stereotipų, nes labai daug stereotipų apie Visagino miestą. Tikrai čia daugiatautinis miestas, ne vien rusų miestas, čia iki šiol gyvena 43 tautybių žmonės. Tai tikrai pats, ypač po tokių pasisakymų, kai kurių visuomeninis veikėjų apie sušaudimą, rusakalbių, tai tikrai negerina situacijos. Iš tikrųjų, nes tada pradeda priešinti žmonės tarpusavę. Aš sutinku su to, kad nepakankama informacija. Nereikia uždrausti kalbėti tą kalbą arba, nežinau, ten uždrausti radio ir ten televiziją tą kalbą. Atvirkščiai reikia pat mūsų televizijos kontroliuojams Lietuvą skleisti teisingą informaciją, kad nebūtų tos dezinformacijos. Tai tokiu būdu eiti, o nedrausti. Aš pats, pavyzdžiui, pas mane pavardė ir susiduriu su tokia neapykanta, kada man pradeda mane kaltinti kaip kažkokį, nežinau, okupantą. Aš gyvenantis 38 metus, kurių darbo vietos čia gyniau Lietuvos vardą ten aukščiausiose varžybose ir vis tiek sulaukiu tokių komentarų. Tai tikrai tai nėra gerai, o kas liečia Visagino, tai tikrai situacija žymiai gerėja. Dabar pas mus visos lietuviškos mokyklos ir vaikų darželiai perpildytos. Nėra vietų lietuviškas. Ir dabar jau svarstama apie tai, kad keisti iš rusų perdaryti į lietuvių, nes tikrai paklausa didelė. Ponas Umbražiūnas, prašau.
Tai gerbiami kolegos, tai žiūrėkit, visi daro tą pačią klaidą. Iš tikrųjų, kalbat apie gyventojus. Ne apie gyventojus reikia kalbėti, apie Lietuvos piliečius. Tai, kad žmogus kažkokioje geografinėje vietovėje gyvena, tai dar nieko nereiškia. Tai, kad jis išsikabina toj gyvenamoje vietovėje Rusijos federacijos vėliavą savo lange, tai kažką jau reiškia. Tai žinokit, iš tikrųjų, nepulkim čia dabar aiškinti, kad visi gražūs ir pūkuoti, iš tikrųjų yra bėdų. Kur tų bėdų šaknis, taip, jos labai giliai. Ir čia iš tikrųjų reikėtų paminėti, kad ir valstybinis požiūris nebuvo toks, koks turėjo būti Visagine. Palikti miestą, sakykime taip, savitekmiai, dėl to, kad ten viskas lyg ir gerai, jokių politinių didelių priešpriešų nekyla, judėjimai valdžioje visą laiką, sakykime taip, labiau vietinės prolietuviškos partijos. Ir šitas privedė prie to, kad kai situacija suaštrėjo, matom tą, ką turim. Tai iš tikrųjų reikia pokyčių. Kokių? Pirmiausia yra, sakykime, tai patriotinis ugdymas, aš galvoju, tai yra mokyklose, ką dabar jau pradedama daryti. Tai nebūtų spaudimas jūsų manimu? Ne, nebūtų spaudimas, tai mes puikiai matytume, kas yra kas. Bet jau gal tada patriotinis visoje Lietuvoje patriotinis ugdymas, ne tik Visagine. Tai visoje jis ir vykdomas. Taip. Nebūtų išskiriama, kas vėl ko gero atrodytų kaip kažkoks, atskirtis. Pone Voroninai, prašau. Aš kaip minėjau, aš esu 3 vaikų tėvas ir galėjau nagrinėti tą, kaip vyksta dėl lietuvių mokyklų, kiek ateina mokinių. Pavyzdžiui, kada atėjo pirma mano dukra į mokyklą, ten buvo 1 klasė, pavyzdžiui, taip, sūnus, tai irgi 1 klasė. A kada pernai ėjo mokyklą mano mažiausia dukrytė, tai jau 2 klasės. Šiais metais aš pastebėjau, šitoj mokyklai jau 3 klasės ateina. Kadangi jau žmonės pradeda jau vesti savo vaikus į mokyklą ir kad išmokti savo lietuvių kalbą, kur jie gyvena. Dėl šito. Bet jeigu mes norim pagerinti mūsų mieste dėl lietuvių kalbos, dėl pritraukimo, mums būtinai reikia padaryti tą laisvos ekonominę zoną. Kadangi tada atvažiuos kiti žmonės, galės bendrauti daugiau lietuviškai. Ir ekonominį zoną noriu biškai pabrėžti, kad būtų tik be cheminių ir be ginklų gamyba. Kadangi mes turim jau šalia atominį elektrinį į branduolinę saugyklą. Cheminių taip, o kodėl ginklų ne? A ginklų, tai irgi pavojingas gamyba yra. Kaip tai pavojinga? Aš skaitau, kad pavojingas jie sprogmina. Tada atsiprašau, aš dėl šito gal suklydau. Gerai, taip, pratęskim mintį apie ginklus, bet ne apie ginklus, žodžiu, bet apie gynybą. Trumpas klausimas ir trumpas atsakymas, be didelių komentarų, po to galės atsisiplėst, kai tokią temą jau konkrečią pasakysiu. Pone Voroninai, ar jūs esate už privalomą visuotinį šaukimą? Taip, kadangi aš... Galima? 1 sakinį pakomentuokit, prašau. Kadangi aš pats esu tarnavęs 2001 metais Lietuvos kariuomenėje. Ačiū, ponia Umbražiūnai. Vienareikšmiškai taip, todėl kad visuomenė turi būti pasiruošus. Ponia Šuklinai. Vyrų taip, dėl moterų irgi yra diskusijų, tai savanoriškai. Ponia Lebedevičių, prašau. Aš manau, kad šitoje vietoje turėtų būti integruota, ta prasme, visuotinis šaukimas, galbūt ne visai, nes galima tai spręsti skirtingais keliais. O kaip čia taip ne visai visuotinis šaukimas? Tada turbūt prieš, nes aš manau, kad yra tie, kurie turėtų užsiminėti profesionali kariuomenė. Profesionali kariuomenė, taip, o visa kita galima auginant per pilietiškumą pagal... Šaulių sąjunga, kaip pavyzdys. Kaip pavyzdys gali būti taip. Gerai, ačiū. Pone Kindury. Aš už mišrų modelį, kad būtų profesionali ir šaukiamųjų, bet visuotinis šaukimas reikia pasiruošti. Dabar tikrai pašaukus nei apmokysim, nei suteiksim kur gyventi. Dar nelaikas, jūs sakote, taip? Ne, tai tas palaipsniui didėja ir praktiškai prie to yra sutarta. Ir kartu paraleliai reikia didinti tą pilietinį ugdymą ir karinio mokslo, pasakysiu taip, pradmenis ir mokykloje, ir aukštosiose mokyklose galima dėstyti kaip paraleliai. Profesionali armija, o visuotinis šaukimas tik tam pasiruošus, nes, kaip ir dabar sako, kad į mūsų poligonus reikia prieš metus susirašyti, kad galėtų
treniruotis kariai. Tai jeigu dabar mes dar padidintume man tiek, kad jie sėdėtų kazarmose, tai tikrai nebūtų naudos to, ko mes siekiam. Tai kaip pasiruošim, taip. Yra, žinokit, siūlymų iš vis naikinti Lietuvoje poligonus ir tokių yra iš kai kurių kandidatų. Visus įrengti kokias nors ten ekologinius ūkius. Pone Bakai, prašau. Taip, aš už visuotinį šaukimą ir vien dėl to, kad kai žmogus yra pasiruošęs, nelieka baimių. Nes viena iš problemų, kas Lietuvai yra ir tam pačiam Visaginui, kada kalbama apie investicijas, kad neva dėl Rusijos čia ar kaiminystės pas mus stoja investicijos, bet taip nėra. Pavyzdžiui, investicijos ateina į Izraelį, ten yra visuotinis šaukimas, žmonės žymiai sunkesniai padėti, bet jie žino, kaip elgtis. Neišsiplėskit, pone Bakai, tuoj galėsit išsiplėsti kitoj temoj. Lietuvos gynybos biudžetas ir jo didinimas iki 4% nuo bendrojo vidaus produkto, jūs pritarėt ar prieštaraujat? Prašau, dabar jau minutę turit, pone Bakai. Aš manau, kad 4% galim ir 5 ir 6, tai yra biškį kalba apie nieką. Man atrodo, kad vis dėlto turime orientuotis į poreikius ir uždavinius, kuriuos mes turime išspręsti. Jeigu šiandien prioritetas yra, pavyzdžiui, 2016 metais, kada mes atėjome į valdančią daugumą, apskritai reikėjo aprengti karius, sukurti poligonus, kitaip tariant, pastatyti ant kojų kariuomenę. Tada buvo didinamas 2,5 karto biudžetas, staigiai tai buvo gana sunkus sprendimai. Dabar mums reikia pasiruošti Vokietijos brigados priėmimui, sukurti oro gynybos sistemas. Tai man atrodo, mes gynybai turime skirti tiek, kad įgyvendintumėm mūsų svarbiausius gynybos projektus. Kai tai bus paskaičiuota, nes atsidanda ir tokių situacijų, kada yra skiriami pinigai, bet nėra žinoma ir suprantama arba suspėjama juos panaudoti ar įsisavinti, kaip kalbama. Todėl aš daugiau būčiau orientuotas į uždavinius, kuriuos turim padaryti. Daugiau NATO karių Lietuvoje reiktų dislokuoti, jūsų manimu, čia papildomas toksai? Na, mes dabar esam sutarę dislokuoti Vokietijos brigadą, taip pat turime sutartį atskirą dvišalę su JAV. Aš manyčiau, kad dabartiniai sprendimai yra pakankami. Pone Įgeli, prašau. Taip, vienareikšmiai 4% yra siektinas rodiklis, kuris turėtų būti pasiektas pas mus. Mes, aišku, prieš naujų mokesčių įvedimą, kad tai būtų tas daroma, tai reikėtų žiūrint iš dabar esančių mokesčių perskirstimo. Na, kaip viena iš pavyzdžių, galim sakyti, taršaus dizelino akcizo sumažinimas, ne visai nuėmimas, bet jo sumažinimas, o sutaupytos lėšos galėtų būti skirtos būtent žalias kursas čia šiuo atveju kaip koreliuoja. Tai mes būtent, kad akcizas dabar jisai naudojamas ir pigiai valstybei kainuoja brangiai, o jie kaip naudoja, taip naudoja. O, pavyzdžiui, koks nors, nežinau, yra kitokių opcijų, pelno mokesčio, jis dabar kažkiek jau 1% paaugęs būtent dėl gynybos ar ne, bet pridėtinės vertės mokestis gyventojams irgi opcijos tam tikros, kur galima surinkti pinigų. Ne, pridėtinės vertės neliečiam. Gerai, ponas Kindurys, prašau. Taip, pritarčiau, nes tik visomis išgalėmis pasirengimas atgrasimui, tą atgrasimą turbūt ir įgyvendintų. Aišku, reikia žiūrėti, kaip tos lėšos panaudojamos, nes racionalus lėšų panaudojimas ir neatsakingas panaudojimas turbūt yra du skirtingi dalykai. O daugiau turbūt šito, aš manau, dauguma ir šitoj Seime sutarė, kad šiuo metu tai yra didžiulis prioritetas. Iš kitos pusės, žiūrint, viskam yra pavadinimas tie patys biudžeto pinigai, tai juos surinkus kaip skirstysim. Neįvedinėjant, tarkim, mokesčių, nesprendžiant, biudžetas kasmet didėja. Bet visuomenė turėtų prisidėti prie to jūsų manymų kokiu nors būdu? Ar čia tik tai dabar jau visuomenė biudžetą ir suneša, ta prasme. Taip, žinoma. Tai jinai jau prisideda ir dabar ir prisidės ateityje. Daugiau nebereikia jūsų manymų. Jeigu ekonomika kils, gyvenimas gerės, perkamoji galia didės, daugiau sumokės ir mokesčių žmonės. Tai bent jau taip žiūrėjau. Aš taip labai žiūrėčiau į racionalų lėšų panaudojimą. Taip, ponas Lebedevičius, prašau.
Aš manau, kad gynyboje taupyti nereikia ir šitoje vietoje reikia skirti tiek, kiek reikia, bet yra ir bet. Ta prasme, ir jeigu mes ten didysim ir neaišku, kiek ir kam mes naudosim, tai iš to naudos jokios nebus. Tai šitoje vietoje reikėtų atkreipti dėmesį į racionalumą panaudojimą, tai kam yra skiriama, kokiai sryčiai, ta prasme, reikia pasitelkti inovacijas, technologijas, ta prasme, parengti oro gynybą, tarkim, daugiau skirti tą pačią galbūt dronų ar dar kažką, ta prasme, eiti į tą linkmę, kad būtų efektyvus panaudojimas lėšų. Antras dalykas, reikia kurti bendrą gynybos galbūt koncepciją, įtraukiant ir dalyvaujant kartu su mūsų kaimynais, tai Lenkija, Estija, Lietuva, Latvija. Vat, ir dar kas šitoje vietoje yra svarbu. NATO karių daugiau reiktų dislokuoti jūsų manimu? Aš manau, kad šitoje vietoje turėtų atsakyti specialistai, ar to reikia iš tikrųjų ar ne, bet tie pinigai, kurie yra skiriami, jie turėtų būti bent ne mažiau negu vidurkis NATO, tarp NATO šalių. Aš manau taip. Ačiū Jums, ponas Šuklinas, prašau. Taip, tikrai 4% nuo BVP riba yra pagrįsta ir adekvatyvi ta suma, kurią galime dabar panaudoti, nes daug dabar ir populistinių tokių iš Seimo narių pasiūlymų, ir 6, ir 5, ir 10, ir ten 15. Tai manau, kad čia grinai populizmas, nes visi žinom, kad ginklų pramoniai pirkimai užtrunka nemažai laiko ir tikrai net panaudoti šitų pinigų negalėtumėm. Tai 4% nuo BVP riba tai yra ta tinkama šiam momentui pagal mūsų dabartinę geopolitinę situaciją suma. Tas pats klausimas dėl NATO karių didesnio skaičiaus dislokavimo Lietuvoje. Ką Jūs manot? Taip, tik tai, sakau, nesu specialistas šitos srities, tai negaliu daugiau Mokesčius kokius reiktų paliesti? Pirma, ką peržiūrėčiau, tai lengvatas mokesčių. Nes tikrai... Kas Jums kelia nerimą iš lengvatų? Tai čia visą sąrašą reikia taip dabar nepasakyti. Tai jų ten daug? Tai tikrai daug ir tikrai galima būtų įsigilinti, peržiūrėti, nes manau, per daug lengvatų suteikiam tiems, kuriems gal ir nereikėtų tokių lengvatų suteikti. Galim kalbėti dėl solidarumo mokesčio. Nekilnojamo mokestis irgi turi savo pagrindą, neliečiant pirmojo būto, bet ta prasme kažkoks minimalus simbolinis, tai turėtų būti ir nekilnojamo turto. Ponas Umbražiūnas, kaip aš čia negirdžiu, kad prabangos mokestis turėtų atsirasti, nei iš vieno dar negirdėjau, keista, dar nespėjot, nes pirmas variantas yra apmokestinam jachtas ir automobilius. Užduosiu, sekantis bus. Žiūrėkit, iš tikrųjų mes visi kalbam apie kažkokius mistinius procentus. Tai... O jūs vis ant žemės mus nuleidžiate. Jo, aš vis galvoju, kad mes šitaip galėtume labai paprastai padaryti. Tiesiog vieną kartą visą Seimą susėda, sako, va, turim 100%, sudėliojom į grafas ir viskas, ir išsiskirstom, ir daugiau nieko nereikia daryti, nes vyriausybė dirba, pinigai padalinti, tvarkoj. Tai čia gal kolegai pritarčiau Vytautui, kad skaičius iš tikrųjų, ne pats procentas yra svarbu. Svarbu tai, kad mes turim poreikį. Iš tikrųjų, tas poreikis šiandieną yra pagrindinis Lietuvai. Nes, kaip ir visi sako, nemaitinsi savo kariuomenės, maitinsi svetimą. Tai Jūs pirmas konservatorius, kuris taip sakot, kad neskaičius svarbu, žinokit. Iš visų girdėjau per 2 savaitės apie tos 4% tiesiog kaip įkalta. Kad absoliutus dydis yra svarbu. Tai jeigu mes sugebėjom per kadenciją padidinti beveik 2 gynybos biudžetą absoliučiais skaičiais, tai aišku, kad čia teisingas kelias ir toliau jisai turėtų irgi didėti. Beveik 2 jūs nepadidinot, man atrodo, čia ne. Absoliučiais skaičiais. Jeigu absoliučiais, tai taip. Gerai, ir ponas Varoninas, prašau. Aš manau, kad šitą skaičią turi skaičiuoti specialistai, kadangi visi ginklai yra skirtomi ir visiems reikia, mes skaičiuojam, kad reikia ginklams nupirkti, bet reikia dar paruošti tas, kad reikia jį apmokyti, kad žmonės kareiviai galėtum dirbti su šitais ginklais, paskui prižiūrėti. Mano manimu, kad šitą turi patekti jau, kurie specialistai žino, kokias ginklus reikia mums, kur bus naudojama, kaip apsiginti. Mes, kaip aš kaip sakiau, kad aš esu tarnavęs iš Marijampolės materialios pėstininkų batalionė. Vieną pavyzdžių pasakysiu. Tada atvarė pas mus, atvažiavo BTR, kurie buvo suvesti BTR 60. Bet mes jauni kariai, kurie atėjo tarnauti šauktiniai,
Nei vienas nemokėjo važinėti su šitu BTR. Nu, taip ir buvo. Nu, iškojo paskui vairuotojų, kurį galima... Bet gal reikia išmokti tiesiog, jeigu tai yra naujas. Bet aš ją paskui, kada ugniagesių gelbėtojų dirbau, tada išmokau. Pas mus buvo vienas BTR'as, bet patikėkit, ten neatsisėdai, kad raktą paspaudė, reikia žinoti, kur mygtukas paspausti, ten iš vidus pusės, bet reikia, ir apmokė. Kažkaip kiek iš esančių pasodintas už BTR'o vairo mokėtų su juo važiuoti. Gal jūs tik vienas ir mokėtumėt? Ir dėl šito sakau, kad reikia ir numatyti pinigus, kad apmokytų, kad šitą instruktorių galėtum parodyti, kaip važinėti, kaip naudoti dėl šito viso. Mes nupirksim tą ginklą, susandėliosim, stovės ir paskui niekas... Bet gal aš manau, kad jau apgalvoja šitos dalykus. Galbūt aš nepripirks ir nelaikys sandėliuose. Apie šitą, kad specialistai... Jūs tą norit pabrėžti, aš supratau. Aš noriu pabrėžti, kad visą šitą skaičiuoja specialistai. Jie geriau žino apie tos charakteristikos, apie ginklus, ką reikia padaryti specialistai, kurie užsiima. Gerai, bet jeigu jums reiktų balsuoti Seime, jūs esate Seimo narys ir reikia paspausti. Aš paspausiu už, jeigu reikės 5%, už 5%, kad būtų jau paruošta viską. Beje, apie poligonų panaikinimą, tai mintis buvo išsakyta partijos, kurios kandidatas Visagino apygardoj per prezidento rinkimus labai gerai pasirodė. Tai čia tik tai šiaip papildymui. Jūs supratot, ką aš minėti nenoriu, tai jūs supratot, apie ką kalba. Tai visi suprato. Gerai. Pratęskime mintį, ponia Voroninai, kadangi yra poreikis apie mokesčius pakalbėti, tai iš tiesų, ar reiktų kažką keisti mokesčių sistemoje, reiktų didinti ar mažinti mokesčius. Jeigu turit kažkokių pasiūlymų, tai tada labai konkrečiai pasakykite. Vienas iš pasiūlymų, kad pas mus yra 5% mažinimo programai numatyta vertės mokesčių mažinimo. Va šitas vienas pasiūlymas. Kitas yra dėl, pavyzdžiui, dėl pensijos, kurie gauna žmonės pensijos, dėl PVM mokėtojo. Pavyzdžiui, jie, kada eina į parduotuvę, apsipirka viską, vėl moka šitos PVM-ą. Bet jeigu mes mokam jiem pensiją ir apie vėl imam to PVM-ą, gal tos, kurie pensinio amžiaus žmonės, kad iki tas dydžių, kaip numatyta vidutinį darbo užmokesčio, kaip sakoma, neimti tą PVM-ą, kaip nulinį daryti tiem pensininkams. O kaip čia dabar nulinė tą pensiją padaryti PVM, aš dabar galvoju, kaip čia galima... Kaip jos čia suskaičiuot, kam? Yra, pavyzdžiui, pas mane šeimos kortelė, kurie aš galiu nueiti ir turiu šitą ir nuolaidos turėti. Negėta, aš norėjau pasakyti apie šitą. Ne, tai aš tik tai galvoju, kaip čia tas mechanizmą. Va šitą jau kitas jau atsiranda. Kokiom prekiam, ar čia visom, ar... Ar čia tik maisto prekių. Maisto prekių. Maisto prekių, aš norėčiau pasakyti. Bet pažiūrint, kad žmogus gauna 300 eurų, dar eina parduotuvę apsipirkti ir šitas dar moka PVM, tai... Taip, ponas Umbražiūnas, prašau. Nežinau, kas ten gauna 300 eurų, tikrai pensijos per šitą laikotarpį išaugo beveik dvigubai ir stabiliai kasmet auga ir auks ir toliau, jeigu nesikeis valdančioji dauguma arba šiek tiek keisis, sakyčiau taip. Tai vienintelis mokestis, kurį mums jau seniai ir pasaulinės ir Europos institucijos sako, kurį mes turėtume įsivesti, ne tokį, kokį šiai dienai turime, tai nekilnojamo turto mokestis. Tai iš tikrųjų būtų didelė paspirtis biudžetui ir iš to atsirastų lėšų ir tam pačiam gynybos biudžeto didinimui ir kitoms reikmėms. Taip, tai nebūtų labai turbūt populiarus sprendimas, bet mes žinom, kad nekilnojamasis turtas yra ta didelė vertybė ir Lietuvoje labai žmonės stengiasi turėti savo nekilnojamą turtą, kuo mes esam išskirtiniai praktiškai visoje Europoje, beros tik tai turi daugiau Rumunijoje nuosavo turto žmonės, aš turiu omeny būstą. Tai šitoje vietoje tikrai yra galimybė, teisingai paskaičiavus, palikus pirmą būstą, sekantį būstą neapmokestinus galėtum iš tą mokestį turėti. Pone Šuklinai, prašau. Taip, mano manimu, šiaip mokesčių politika, įvedimas turi aplenkti kadencijas. Negalima skaičiuoti, ateina ir iš karto per tą 4 metų laikotarpį nori ko daugiau padaryti. Tai vis tiek tas planas, sustarimas tarp partijų turi būti ilgesniam laikui. Šiam momentui, manau, per daug jau buvo visokių reformų, mokesčių.
šiam laikui, mano manimu, reikėtų truputį pristabdyti kai kurios mokesčius, kaip jau pradėjau kalbėti apie nekilnojamo turto, pradedant nuo antrojo būto. Galėtumėm tokią svarstyti, solidarumo mokestis arba prabangos mokestis irgi. Tai tik tai va tokius paliesti, o konkrečių kažkokių reformų pertvarkų tikrai šitam sektoriui šiam momentui, manau, nereikia. Reikia leisti truputį įsibėgėti tom jau reformom, kurie jau priimti. Ponas Lebedevičius, prašau. Tai tarp Lietuvos regionų partijos programos siūlomų tikslų nėra įvedinėti jokių naujų mokesčių, bet yra tikslas peržiūrėti esamus mokesčius ir esant reikalui juos perskirtyti atsižvelgiant į pajamas, į valdomą turtą ir įgaunamas pajamas. Ta prasme, kad būtų lengvatos, tarkim, smulkiam verslui, kad jį palaikyti, nes jisai pakankamai didelį įnašą daro į mūsų Lietuvos biudžetą, tam, kad skatinti, tarkim, jaunas šeimas ir taip toliau. Tai ne tik neapmokestinti pirmą būtą, bet ir sušvelninti tas sąlygas, kurios dabar yra, tarkim, kai jie gauna papildomas paskolas ir 10 metų negali disponuoti savo būtų. Tai vat peržiūrėti taip, skirti ar numatyti naujus, kol kas ne. O kas čia su paskolom, patikslinkit, kaip jūs įsivaizduojat? Su paskolom aš turėjau omeny, kad nebūtų tokio apribojimo, kai mes skiriam ir leidžiam, suteikiam paskolas jaunom šeimom įsigyti pirmą turtą ir yra vienas iš apribojimų, kad 10 metų jie negali nieko su to turtu daryti. Ir antras dalykas, per mažai... Nupirks ir parduos ir kas bus tada. Tai gal tas apribojimas irgi ne šiaip sugalvotas? Aš suprantu, bet jis neturėtų būti toks didelis, nes 10 metų... Trumpint laiką turėtumėt? Aš manau, kad taip. Tai iki kiek sutrumpinti? Čia galima svartyti, bet aš manau, kad dvigubai turbūt tikrai galima būtų. Iki 5. Nes 10 metų pakankamai didelis ir labai sudėtinga numatyti savo gyvenimą 10 metų ateitį. Pone Kindury, prašau. Tikrai naujų mokesčių turbūt neplanuojame įvesti, nes nėra, man atrodo, ir programoje mūsų, o pasikartosiu, peržiūrėti išlaidas. Mes matome, kad ypatingai viešųjų paslaugų finansavime yra daug neteisybės, kada viešosios paslaugos, kurias teikia valstybė, tom, tarkim, įstaigom yra keliami reikalavimai, tik kai pasiekia atitinka tuos reikalavimus, skiriamos lėšos, o pavyzdžiui, nevalstybiniam sektoriui teikiant paslaugą, tokių, tarkim, reikalavimų nėra. Čia pavyzdys geriausias yra turbūt mokyklos, kad valstybinės savivaldybės mokykla turi bent jau ten tiek ir tiek mokinių kiekvienoje klasėje turėti, o valstybė vis tiek savo dalį skyrė privačiai mokyklai nepriklausomai, kiek mokinių mokykloje ar klasėje yra. Ir tas pats yra ir kitose sferose, yra tas, manau, išlaidų peržiūrėjimas ir duos sutaupimą. Pone Eigėli, prašau. Mes kategoriškai pasisakom prieš naujų mokesčių įvedimą ir tikrai ekonomika auga 3 procentais, kitais metais numatyta toks augimas, tai kaip viskas ir tvarkoj būtų ir turbūt reikia duoti visai rinkai nusistovėti ramiai mokesčiuose, nes niekas taip neatbaido kaip nežinomybė. Lietuva turbūt vienintelė šalis, kuri nuo nepriklausomybės gyvena sveikatos ir mokesčių reformoje. Jinai niekad nesibaigus, jinai tęsiasi, vis kažką tai išradinėjom naują dviratį, tai gal padarom pauzę, jeigu reikia taip, aš irgi kaip ir kolegos pasisakom už tai, kad lengvatas tikrai reikėtų peržiūrėti ir lengvatų sąraše ten galima ieškoti kažko, bet apie naujų mokesčių įvedimą tikrai ne. Ir netgi tą vadinamą prabangos mokestį, na žinot, prabangos mokestis, kokią ribą tu įstatysi. Tas pats butas Visagine ir butas Vilniui, tai kainų skirtumas Visagine bus jau prabangos mokestis, Vilniui paprasta. Bet man atrodo, prabangos mokestis toks jau lengviausias kelias yra ir kiek surinktų, va čia dar nieks neatsako siūlydami tą prabangos mokestį, tai va reiktų paskaičiuoti, ar čia tikrai koks nors žymus būtų. Administravimas kainuotų turbūt brangiau negu surinktų. Tai aš čia tik tai kalbu, kad niekas neįvardina. Nes dažniausiai tas prabangos mokestis taptų pirmasis turtas ir tada būtų pradėdama skaičiuoti.
Pone Bakai, prašau. Na, žinot, čia paklausius visų, kurie sako, kad jokių naujų mokesčių, tai tada grįžtam į mūsų vienmandatę, kur patiria atskiri, kur reikia investicijų, reikia naujų mokytojų pritraukti, gydytojų, reikia atskirą fondą kurti, apie visą tai mes sakėme, ne? Tai klausimas, iš ko mes tai darysime, jeigu mes neieškosime sprendimų dėl mokesčių. Tai aš tikrai čia to populizmo nevarysiu. Man atrodo labai aiškiai, tai yra prabangos mokesčiai, tai pirma, nes... Va, kolego jums kelia klausimą, kur riba? Bėda ta, kad, tuoj pasakysiu, bėda ta, kad dabartinė mokesčių reforma, kuri taip ir neparengta, neatsakė tuos klausimus. Tai tuos klausimus ramiai reikia susėsti atsakyti, bet svarbu patys principai, kad būtų solidarumas. Tai pirmas, aišku, prabangos mokestis, tai jis turėtų būti. Antra, tai turėtų būti, manytume, progresiniai mokesčiai. Tai yra, pavyzdžiui, mes partijos programoje esame numatę, kad žmonės, kurie uždirba daugiau, turėtų ir prisidėti daugiau. Tai virš, pavyzdžiui, 60 VDU galėtų būti 32% tarifas. Ir trečia, aišku, šešėlis, kur yra gausus ir čia reikėtų labai stipriai padirbėti. Tai... Kiek ten Sauliaus Skvernelio vyriausybė iš šešėlio planavo ištraukti? Lietuvos... Ar ne Sauliaus Skvernelio, kieno ten? Milijardas, kiek ten buvo? Jo, ir nemažai ištraukė, nes šešėlis buvo Lietuvoje vienas didžiausių Europoje. Bet be abejo, šešėlėje vis dar lieka daug pinigų. Tai faktas, kad mes turėsime... Ir šešėlis, turbūt, aš nežinau, kiek metų vedu debatus, tiek apie tą patį visada ir kažkodėl nepavyksta vis iki galo to padaryti. Nei progresinių, nei to šešėlio sumažinti. Na, jeigu nepavyktų sumažinti šešėlio, šiandien negalėtume didinti finansavimo gynybai 2 kartus, absoliučiai skaičiais, tai taip nėra. Progresyvumas ir taip Lietuvoje gana didelis. Man irgi atrodo, kad yra kažkokie tokie jau natūraliai nusistovėję momentai. Gerai, grįžt dar... Kas įdomiausiai, kad tos partijos, kurios garsiausiai kalba už progresinius mokesčius, kai ateina į valdžią iš karto mokesčius pakeičia į kitą pusę. Gerai, apie partijas, kurios ateina į valdžią, tai va čia klausimas prieš jūsų paskutinės agitacijas. Trumpas klausimas, trumpas atsakymas su konkrečiu įvardinimu būtų gerai, su kokia partija nematytumėte galimybių dirbti kartu? Kokios tos jūsų raudonos linijos, pone Bakai? Mano raudonos linijos asmeninės, kaip politiko, tai yra partijos, kurios yra nuteistos už korupcinius nusikaltimus. Nuteistos kaip partijos. Aš manyčiau, jos apskritai negalėtų dalyvauti politikoje, nesvarbu, kada... Jūs įvardinkit konkretumą jau nebe kodėl, o tiesiog kokia tai partija. Tai be abejo, aš kalbu apie patį principą. Yra tokia ne viena partija. Lietuvoje nuteista... Aš supratau, tai viskas. Nuteistos partijos. Aišku, ponia Eigėli, prašau. Nesisteminės, neeuropietiškos partijos, kurios pasisako už tai, kad mums reikia daugiau Klausykit, gal, pavyzdžiui, Visagino gyventojams tą, ką jūs vadinat nesisteminė ir neeuropietiška, atrodo sisteminė ir europietiška, tai gal konkrečiau. Teistumas jau yra šioks toks aiškumas, kas yra nesisteminė, neeuropietiška. Na, Vaitkaus... paminėt pavardė. Tai nėra čia to žmogaus, neturi teisės į repliką. Jisai į repliką neturi, bet... Bet gerai, kad paminėjot, nes rinkėjas nori žinot, patikėkit manim. Šita partija tikrai, negali būti net diskusijų. Gerai, ponia Kindury, prašau. Na, aš manau, su tom partijom, kurios šiuo metu Seime yra opozicijoje, aišku, ar su visom, ar su viena ar kita, čia lems rinkėjai, kokią partiją balsų gaus. Su tos, kurios yra opozicija ar pozicija? Opozicijoje dabar. Negalėtumėt dirbti, kurios dabar... Su šitom, nes ir aš esu dabar opozicijoje. Tai su tom negalėtumėt dirbti? Su tom ir galėčiau. Ai, su tom galėtumėt, aš klausiu, su kuo negalėtumėt? Ai, tai tarkim, ko gero, su tom, kurios yra šiuo metu daugumoje, nes, Gerai, ponė Lebedevičiau. Tai aš manau, čia priklausys nuo to, kaip žmonės balsuos ir kokį pasitikėjimą suteiks. Nepriklausys. Jūs turit savo raudonas linijas ar neturit? Čia to klausiu. Aš norėčiau tik turbūt paminėti dabar partiją, kuri turi daugumą, nes jos sprendimai iš esmės lemia tai, kad yra regiono atskirtis. Turi pavadinimą tą partiją, konservatoriai? Konservatoriai, taip. Gerai, ačiū. Pone Šuklinai. Su tradiciniam visom partijom, tai galime kalbėti, ieškoti sąlyčio taškų, tai va tos partijos, kurios, pavadinsim populistinės, jau kolega paminėjo, tai
Nu, bet įvardinkit, prašau, ar jums čia kas dabar, pamiršot pavadinimus, galiu padėti prisiminti, kas yra tos partijos. Nu, ne reklama, o tiesiog, aš patikėkit, manim tikrai sulaukiu klausimų, o ar įvardina, su kokiom nedirbs partijom. Tai vat prašau visų dabar įvardinti. Negaliu dabar, prasme, atsakyti partijos vardu, nes vis tiek turi būti tai partijos čia pozicija. Jo, aš asmeninį, kol kas aš žiūrint ir debatus, pavyzdžiui, Vaitkus partija, tai tikrai nematau kažkokių čia sąlyčių taškų, kad galėtų būti. Supratau. Pone Ambražiūnai, prašau. Tai čia vienas prelegentas paminėjo, kad nenori su mūsų partija dirbti. Mes irgi nenorim. Tai tvarkoja. Nu, dar yra viena partija, kuri antras žodis rimuojasi žodžiu dešra, tai su tais turbūt irgi sunkiai sektųsi surasti žodžiu bendrą kalbą. O šiaip mes žiūrim labiau per vertybinį požiūrį ir jeigu mūsų vertybės yra panašios arba artimos, tai su visais. Pone Varoninai, prašau. Aš palaikysiu irgi Vytautą, kad su nuteistais partijas irgi nenorėčiau. Su nuteistom, jo. Gerai. Jūsų paskutiniai pasisakymai po 30 sekundžių neužgaišinkite, nes jau turim labai mažai laiko. Pone Varoninai, prašau, paskutinioji jūsų agitacija. Prašyčiau visų ateiti spalio 13 palaikyti mano kandidatūrą, kadangi tai mano nauja gyvenime kelias. Man labai visų, kurie ateis balsuoti, labai brangiai jūsų pasitikėjimas. Ačiū Jums. Ponas Ambražiūnas. Tai tikrai turim ką ginti ir turim ką auginti. Ir aš visus kviečiu irgi ateiti į rinkimų apylinkės ir prabalsuoti, todėl kad šitie rinkimai gali ir toliau mus palikti tarp pačių labiausiai besivystančių, geriausiai vystančių šalių Europoje. Ir dar, kaip minėjau, ir galime tapti pačiais laimingiausiais. Tai ateikit ir balsuokit už Tėvynės sąjungą. Ačiū. Ačiū Jums. 30 sekundžių, kolegos, paleidžiam laikrodinę minutę. Taip, ponas Šuklinas, prašau. Taip, tai pirmiausiai reikia balsuoti, būtina balsuoti, nes aktyvumas labai žemas Lietuvoje, ypač mūsų krašte irgi, tai balsuokit, rinkitės, o jeigu palaikysit mano kandidatūrą, tai tikrai pasiruošęs padirbėti visą savo energiją, savo patirtį, savo žinias galėčiau skirti mūsų kraštui ir tikrai daug ką nuveikti kartu. Taip, labai gerai, kad taupat. Ponas Lebedevičius, prašau. Kviečiu visus ateiti į rinkimus ir padaryti savo pasirinkimą, nes tai yra, manau, pilietinė pareiga ir jūs turite nuostabią galimybę pasirinkti tą, kas labiausiai ir geriausiai jūs atstovaus. O jeigu duosit pasitikėjimą mums, Lietuvos regionų partijai, tai bus jūsų tvirtas pasirinkimas, nes mes stiprinsim regionus ir darysim viską, kad gyvenimas būtų geresnis. Ponas Kindurys, prašau. Aš kviečiu balsuoti už Valstiečių žaliųjų sąjungą, tai tradicinių vertybių partija, kuri savo darbais tą įrodė. Kviečiu balsuoti vienmandatėje apygardoje už mane Gintautą Kindurį ir pasirinkti kitus daugiamandatėje apygardoje Valstiečių žaliųjų sąjungos kandidatus. Mūsų sąrašas tikrai yra ilgas ir jame įgausu įvairiausio profilio žmonių, įvairiausių gebėjimų. Ir jie visi, aš manau, ir pasirengę atsakingai dirbti. Tai kviečiu būtinai ateiti į rinkimus. Kas jeigu ne jūs išrinksite? Pone Igeli, prašau. Tikrai visus nuoširdžiai kviečiu spalio 13 ateiti į rinkimus, nes jūsų balsas yra svarbus. Kviečiu balsuoti už Laisvės partiją, nes mūsų šūkis sako, kad turime nebaigtų darbų. Taip, daug ką pradėjom, ekonomika juda į priekį ir, ką kalbėjom debatuose, padėjom ekonominiai zonai į Visaginą pagrindus, norim užbaigti iki galo. Kviečiu balsuoti už Laisvės partiją. Ir ponas Bakas, prašau. Na, aš vis dėlto kviečiu žmonės balsuoti už tuos politikus, kurie turi aiškę patirtį ir aiškų planą ir gebėjimą tą planą įgyvendinti. Viena iš atskirties priežasčių yra tai, kad politikai, kurie atstovavo šitą kraštą, neturėjo plano. Antra priežastis, kad jų nebuvo girdima Seime. Todėl žmonės nuo to kenčia ir nukenčia. Mano planas yra 3 dalis. Tai pirma, tai yra saugomų teritorijų ekonomika, išnaudoti Zarasų Ignalinos stiprybės. Antra, Visaginas energetinio saugumo centras su savo patirtimi. Ir trečia, vienodas galimybės vaikams gauti išsilavinimą, nepriklausomai nuo jų tėvų turtinės padėties. Ačiū. Ir tai buvo Nalšios šiaurinės rinkimo apygardos vienmandatininkų kandidatų į Seimo narius debatai.
Linkiu sėkmės rinkimuose visiems. Ačiū, kad jūs atvykote į debatus. Rinkėjams šios apygardos linkiu išmintingų apsisprendimų ir atsisveikinu. Viso geriausio.